Kaip ir sakiau komandai prieš rungtynės, tai kaip bežiūrėsi, tos rungtynės tokios mirgi veng, bet mes jų šį sezoną turėjom jau ne vienas tokias, tai smagu, kad sureagavom. Smagu, kad turėsim dar vienas rungtynės šeštadienį ir smagu tai, kad vis dar esam gyvi. O manau, kad pagrindinis dalykas vėlgi bus palsėti, įsivalyti galvas ir ruošti šeštadienį. Kaip šiandien galėtumėt paaiškinti tokį dominavimą? Nu, manau, kad išėjom pakankamai su nebloga energija, su pakankamai neblogo atsinešimu. Kažkur, aišku, gynyboje priėmėm tam tikrus sprendimus, tam tikrus pakitimus. Kažkur rizikavom, kažkur pavyko, kažkur nelabai. Bet, sakau, viskas, manau, prasidėjo nuo mūsų energijos, nuo mūsų lipimo ant lentos ir panašiai. Tai tie dalykai, apie kuriuos mes jau čia šnekam nuo, jeigu neklystų, praeito trečiadienio, kada prasidėjo serija. Kiek rizikavo atleisdamas į aikštę Rašydą Sulaimoną, pasiparašė kitimą po poros minučių, atrodė, kad kenčia skausmus, po to vėl žaidė. Buvo čia rizikos su jo sveikata? Mes visą šį sezoną gyvenam su tam tikrom rizikom. Ir jeigu žaidėjas buvo aikšteliai, vadinasi, šiandien buvo pasiruošę žaisti, nežiūrint į ten traumas, į skausmus, nes visi supranta, kokios tai svarbos buvo rungtynės. Ir sakau, smagu, kad jisai tiesiog parodė tą lyderystę, tą norą, kad per skausmą jis gali žaisti. Ir man tik tai reikėjo klausimą jam užduoti, ar tu esi pasiruošęs. Jis pasakė taip ir ties tom viskas baigėsi. Kokia trauma yra Jeffrey Taylorui, kuriam laikui jis iškritęs? Dar tikslinamės, sunku atsakyti. Netrodo kažkas labai rimtai, bet tokia viena iš tų traumų, kur reikia, sakyčiau, patikrinti jį gerokai nuodugniau. Kodėl jo šiandien nebuvo kartu su komanda? Todėl, kad jeigu mes norim, kad jisai kuo greičiau grįžtų prie mūsų, jam reikėjo ramybės. Treneris šiandien buvo nukraujavę, nebuvo Jeffrey'o, Gersonas jau iškritęs, ir šitą žaidė vieną koją. Toks atrodo, bejėgiškumo jausmas gali kai kurias komandas užklupt, bet jūs išėjot kovingi, laimėjot. Kaip pavyko nuteikti ir nusiteikti viduj, kad čia niekas dar nebaigta? Tą, ką ir paminėjau pradžioj, mes vis dar gyvi ir mes vis dar gyvi buvom prieš šios dienos rungtynės. Ir aš jau tą kartuosiu nuo serijos su Neptūnu, kad mes šį sezoną tiek visko perėjom, tiek visko turėjom. Aš nežinau, čia tokį romaną aš galėčiau užsukti ir parašyti po sezono, kad čia bestselleris garantuotas būtų. Kas čia vyko ir kas čia dėjosi. Taip kad, sakau, mums tokia eilinė diena, eilinis iššūkis, kurį mes priėmėm ir smagu, kad vis dar esam gyvi, kaip sakau. Trešanas Trumanas visą šią seriją kibirkščiuoja su priešininkų žaidėjais. Atrodo, kartais jį tai išmuša iš vėžių. Šiandien, atrodo, jis pamiršęs savo visus tos bairius. Atrodė ramus pasitinkyti savimi ir puikiai pakeitė Jeffrey Taylorą. Kiek esat patenkintas jo šiandien įėjimu? Patenkintas, tai jisai turėjo ir tų sezono pradžią. Mes matėm su visom mūsų netektim, kada jisai turi pasitikėjimą, jis vienas iš tų žmonių, kuris tikrai, sakyčiau, nejaučia kažkokio tai didelės įtampos, rungtynių svarbos ir panašiai, kas kartais, nu, atvirai pasakysiu, mane tai veda iš proto, bet ta prasme, tokiose rungtynėse man vienas iš tų, kuriuo tu labiausiai gali pasitikėti, tai vėlgi, sakau, ta energija, jo tas atsinešimas, nu, sakau, davė mums šiandien irgi labai daug, ir tiek polime, tiek gynybui. Kas labiau šiandien džiugina, 18 žagaro taškų ar 7 asistai ir kaip apskritai vertinate jo šiandien pasirodymą? Arturas irgi vienas iš tų žmonių, kuriam turi duoto pasitikėjimo, bet vėlgi man kiti skaičiai 15 ryto kamuolių polime, tai aš gal apie šitus skaičius daugiau kalbėsiu susitikęs su komanda. Minėjote, jog reikia Taylorui polsio, ar yra šansų, jog jis sugrįž dar šeštadienį į seriją? Yra. Klausimas apie Sulaimono ketvirto kėlinio pradžioje rezultatas buvo akivaizdus, kodėl jis buvo metamas dar į aikštę? Todėl, kad rungtynės, kaip sakyti, jos dar nebuvo uždarytos ir ką matėm, rytų užteko 2 minučių atkabinti didelį taškų skirtumą. Tai žaidžiant su rytų, rytas yra labai atkarpų komanda ir tu niekada negali jaustis ramus su jais žaisdamas, ar tu turi ten plius 20, ar tu turi minus 15, tu lygiai taip pat gali su jais sugrįžti. Taip kad
sakau, tikrai nesijaučiau dar ramus, kažkur aišku pasąmoniai tas minutės bandėm skaičiuoti, bet norėjosi tos užtikrintesnės pabaigos, būnant jam aikšteliai. Iškritus Taylorui daugiau šansų sulaukė Vaidas Kariniauskas, kaip vertinate jo sportinę formą ir rungtynių ritmo pajautimą? Jūs labai teisingai paminėjote, to rungtynių ritmo kol kas jisai dar nejaučia. Vėlgi tai yra kažkiek ant manęs, nes keletą rungtynių jisai žaidė mažiau, bet irgi po čia kažkurių rungtynių reguliaraus, čia mane tarkavo visi, kad jisai toli nuo savęs ir panašiai, bet jeigu jūs pamenat, aš sakiau, kad tuose svarbiausiose rungtynėse jisai turi pakankamai patirties, yra pakankamai praėjęs, žaidęs daug finalų, žaidęs daug play-offų ir jisai tokiose rungtynėse, sakau, tik tai duok jam pasitikėjimą ir jisai eis ir darys. Treneris Rašydas Sulimonas akivaizdžiai jaučia diskomfortą, skausmą, bet per jo 18 minučių Wolves 26 taškais pranoko varžovus, tai yra didžiausias plius minus rodiklis. Žibėnas minėjo, kad nepavyksta rytų užatakuoti Sulimono gynyboje, bet kiek čia yra jūsų nuopelno stengiantis paslėpti galbūt ar apsaugoti Sulimono gynyboje prieš ryto polimą? O gal jis labai geras gynėjas, aš taip galėčiau tada atsakyti. Faktas taip, mes galvojam, bet aš dar kartą sakau, jeigu tai yra žaidėjas, žaidžia aikšteliai, vadinasi, jis yra pasiruošęs. Diskomfortas, skausmas, niekam neįdomu, paklauskit pas rytą komandoj, kiek žaidėjų žaidžia su skausmais. Aš nebejoju, kad lygi tas pats yra ir pas juos. Ir čia dabar šeštadienio rungtynės bus lygi tas pats, kaip žaidėjai sugebės atsistatyti kito šeštadienio, ta komanda ir turės pranašumą. Noris dar kartą perklausti vis tiek apie Sulaimoną, na, ką tai sako apie tokį legionierių, kuris sukvietinėja ir ne komandą, būdamas akivaizdžiai traumuotas, ar esat apskritai galbūt sutikęs tokį legionierių atsidavusi? Tokiame lygyje ne, nes nesu tokiame lygyje dar dirbęs, o tai sako apie tai, kad jisai turi beprotiškai didelę lyderystę, beprotiškai nori vesti tiek save, tiek komandą į priekį ir aš tą savybės atvirai pasakysiu, aš pamačiau jau rugpjūčio mėnesį mums susirinkus į pirmą treniruotę. Dar apie Sulaimoną vienas klausimas. Gal šeštadienį, gal. Tiek žvelgiant į penktąsias rungtynės, turėti šeštadienį lemiamas rungtynės šitos serijos ir kaip žinia, šitos dvi komandos yra skaitomas kaip derbis. Ir šitos rungtynėse turėjome ir porą techninių, ir porą nesportinių. Kaip maždaug bandysite žiūrėti tas rungtynės iš emocijų pusės? Ar jom pasikliauti žymiai daugiau ir leisti žaidėjams su tą emociją laimėti, ar kažkiek slopinti tą emociją ir žaisti labiau iš pragmatinės pusės? Aš galvoju, kad ta komanda, kuri pirma susitvarkys su tais nervais, su to jauduliu, ta turės pranašumą. Čia yra faktas. Kitas dalykas, aš pritarčiau kolegai, kuris po kažkurių rungtynių pasakė, mes nesam pilkaveidžiai, tiek treneriai, tiek ir žaidėjai. Ir tos emocijos, aš galvoju, tau kaip tik skatina tavo fiziškumą, tavo intensyvumą. Tu nepadarysi taip, ta prasme, nepersijungsi su vienu mygtuko paspaudimu be emocijų pilkais veidais. Tu nepradėsi lipti ant varžovų. Tai aš manau, kad tiek mes kažkur išlys iš mūsų pusės tas, tiek išlys ir iš ryto pusės, nebejotinai, gal bus techninių, gal bus dar kažko, bet vėlgi aš noriu pasidžiaugti ir manau visi to laukia, visi laukia tų 5 rungtynių tarpusavio ir kviečiu tik tai kuo daugiau žiūrovų susirinkti šeštadienio rungtynės. Nuo pat pradžio rungtynių nors ir įmetėm patys, bet leidom pajaust labai žaidimą varžovam ir jautėsi, kad šiandien mes nepasiruošę atiduoti savęs gynyboje ir taškai praleisti kalba patys už save. Šiandien neturėjom pavyzdžio aikšteliai ir dėl to kentėjom. Ar turit paaiškinimų, kur šiandien buvo komanda? Mes šiandien nieko netėmėm iš varžovų. Matot patys tritaškių pataikymą, matot patys tie niekieno kamuoliai. Polimet kovoti kamuoliai, leidom varžovom, tik tai privertėm suklysti juos tik 10 kartų, nu tai daug ką pasako ir
kartais reikia to pačio paprasčiausio pasididžiavimo daryti pražangą, to šiandien nepadarėm ir leidom, sakau, pajaus žaidimą ir natūralu, kad turi daug gerų žaidėjų varžovas, tai jeigu jie pajaus, jie tikrai gali ant sparnų žaisti. Kaip mano treneri, ar čia yra nusiteikimo klausimas? Čia reikėtų jau klausti žaidėjų, bet manau, kad dalis tiesos yra. Jeigu dalis tiesos, tai kaip tai galima paaiškinti atkrintamosiose, jeigu komanda ateina į vienas lemiamų rungtynių išeiti į finalą, ne visiškai nusiteikus? Manau, kad dabar jau ne apie taktiką viskas, apie kaip mes priimsim šitą pralaimėjimą penktom rungtynėm, ką mes atsinešim, kaip mes reaguosim į įvykius aikšteliai. Ar mes žaisim kartu, ar mes žaisim kažkur po vieną blogų momentų. Aišku, kad bus. Tiesiog į tuos blogus momentus turim reaguoti teisingiau ir ne po vieną, kaip kolektyvas, kaip komanda. Ir būt tam pasiruošus. Kalbant apie taktiką, tai šiandien pastebimai trumata žaidė Rašydas su Laimūnas per kryptų veidų. Dar ir matosi, kad šlaunis skauda. Kiek akcentą dėjot atakuoti šitą žaidėją? Kiek pavyko, sakykime, jį užatakuoti puolant? Nepavyko. Akcentas buvo, bet nepavyko šiandien mums jo atakuoti, nes labai, kai turėjom minusą, labai norėjom greit lyginti rezultatą. Tos kantrybės šiandien neturėjom. Prasčiau negu paprastai įžaidėm kamuolį. Nejudinom kamuolio. Kartais tie nulūžę deriniai, reikia paprasčiausiai atsivest taikinį, šiandien to nepadarėm. Ir daug kur degėm, gal galvos per karštos, gal nežinau. Reikia analizuoti rungtynės, nieko naujo ir rytoj ruoštis lemiamams rungtynėm. Kiek žaidėjus galėjau užliliuoti naujienas iš Vilkų stovyklas? Nėra Taylor, Slaimūnas žaidžia vieną koją, gal per gerai pagalvoja apie save ir kad tai pergalė labai arti yra? Nemanau, kad turėtume bent vienas iš mūsų tokią teisę bent jau pagalvoti, kad kažkas bus lengvo tokiose rungtynėse, kuriuose žaidžiama dėl patekimo į finalą, kurios yra lemiamos, tai nemanau, kad tas gali... Tokios mintis žaidėjams kirbėti. Trečio kėlinio metu neskubėjote imti minutės per traukėlės, kuomet skirtumas dar siekia 14 taškų. Kodėl? Todėl, kad norėjom grįžti rungtynės patys. Deja, to nepavyko. Kažkur užvėlavau gal vieną timeoutą. Norėjusi... Vis tiek galvau, kad gal bus turbūt įtemptesnės rungtynės negu buvo. Ir tuos timeoutus nelabai norisi, ne visą laiką norisi anksti išnaudoti. Plius turbūt artėjo ir TV timeoutas, tai turbūt tos priežastys. Psichologinis pranašumas priklausys Wolves komandai, kokiais žodžiais nuteiksite lemiamai kovai savo auklėdinius? Nemanau, kad psichologinis pranašumas kažkam priklausys. Žiūrėsim, kaip mes eisim rungtynės 0-0, rezultatas 2-2 serijos ir nemanau, kad čia dabar daug taktikos lems tie niekieno kamuoliai ir žaidėjų meistriškumas. Dar apie Arturą Žagarą noris paklausti, geriausias jo sezono rungtynės, kas nepavyko stabdant jį. Jo, tai kaip ir minėjau, šiandien ir kiti žaidėjai pas juos sužaidė gerai, nes mes patys leidom jiems pajaus žaidimą ir kai sakau, kai tu leidi jiems pajaus, tai tikrai daug gerų žaidėjų turi ir jie šiandien tuo pasinaudojo, kad buvo papildomas erdvės tiek įsiverš, tiek pikinrolui, tiek spotapams, tiek lipimui ant lentos, tai manau didžioji dalis kaltė yra mūsų. Šiandien kaip ir pirmajama, čia vėl nekrito tritaškiai, Lukas Suleckas išskirtinai 0-4, apskritai šis atkrintamosiuose dar nepataikęs tritaškio. Turit paaiškinimą, ar tai yra kažkoks psichologinis jo lūžis šiuo momentu? Nemanau, jokių čia mes neturim tų psichologinių, kažkada jiems ir su mes. Varžovai irgi, manau, kad didelį dėmesį kreipia mūsų pagrindiniam etikam, tai čia reikia, šiandien sakau, nebuvom kantrus paprasčiausiai ir iki tikro metimo labai retai nuėjom. Pažiūrėjus statistikos protokolą, matosi, kad abu pralaimėjimai siejami su prastomis Margerio Normanto rungtynėmis. Šiandien rungtynį pabaigoje kažkiek pasigerino statistiką, bet buvo gilia minusą ir matęs ir gynybos nemažai klaidų, ypač individualios. Kiek jūs siejat šitą
ryto galbūt prastesnį pasirodymą su ypač su Margerio emocijomis ir su geresniu, su prastesniu žaidimu taip pat? Pralaimėjom mes visi kartu, treneriai, žaidėjai, komanda, tai tikrai čia mes nedursim pirštu kažką, Margeris pats supranta, kad jisai yra svarbus komandos narys ir mes, mums labai reikia to gero pavyzdžio, ypač iš kapitono, ypač įeinant į rungtynės, kaip mes einam į rungtynės ir kai mes matom pavyzdžius iš mūsų vedančių žaidėjų, tai visiems kitiems yra kur kas lengviau ir lengviau žaisti. Trenerė, antras rungtynės laimėjot 40 taškų, šiandien buvo arti minus 30, ar tai reiškia, kad kažkuri komanda sulūžta psichologiškai per anksti, ar kaip paaiškintume? Aš manau, paaiškinčiau taip, kad play-offuose egzistuoja trumpa atmintis ir kiekvienos rungtynės yra nauja istorija. Kiekvienos rungtynės yra nauja istorija ir čia, sakau, kiekvienos rungtynės 0-0 prasideda, tom paaiškinčiau. Trenerė, gal šiek tiek apie praeitas rungtynės, bet kitų kontekstų turbūt matė, toks video pasirodė, kaip nevainat į ilgąją pertrauką, nusispjaunat ar kažką, gal galit kažką paaiškinti, gal nespjovėt, gal čiaudėt, gal kažką? Gal ir spjoviau, gal ir prie savo suolo spjoviau, čia aš gerbiu visas komandas ir nėra čia to, kad aš ten kažkur gal kažkas atsitiko, tų emocijų buvo daug ir manau, kad daug tų, kaip pasakyt, epizodų, yra labai hiperbolizuojama, galbūt dėl to, kad tai Rytas, didesnė ta komanda, kiek pamenu, tiek prie Domaičio, tiek prie Kairio buvo visą laiką tų hiperbolizacijų labai daug ir čia nieko naujo mums yra. Mes tai normaliai reaguojam ir žinom, kad to dėmesio visą laiką gausim daugiau ir tų hiperbolizacijų gausim daugiau. Tai čia, žinot, jeigu kamera fiksuotų kiekvieną veiksmą, tai nežinau. Trenerio laukia penktosios rungtynės, daug svarbių rungtynių esat laimėję šį sezoną, bet ir svarbių pralaimėję, tai tiek čempionų lygoje, tiek KMT pusfinalis. Su kiek nerimu į tokias rungtynės lemiamas einat, žinant, po dabartinių rungtynių ir šiaip žiūrint į šio sezono istoriją? Žiūrint į šio sezono istoriją, einam į tokias rungtynės su didžiulė motivacija, kad paneigtų tuos įsitikinimus ir tuos nusistovėjusius, kaip pasakyt, tas klišės, kad stipristis sunkesnės rungtynės, didesnės rungtynės ir kažkur rytas prapuola, tai yra kaip tik mums papildoma motyvacija įeiti į sekančias lemiamas rungtynės.